Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Šiaulių areną. Čia jau greitai prasidės Citadelė, KMT pirmojo etapo rungtynės tarp Šiaulių ir Kėdainių Nevėžio Optibet komandų. Žaidės kartu su Ažalu ir Tautvidu Tubeliais ir nesuprato vienas kito Nevėžio Optibet žaidėjai. Ir čia greita kontrataka, Torpo idealus jau išgelbėjo kamuolį Eimantas Stankevičius. Sevičius veržiasi, pro Watermaną, oi, oi, oi. Atšokusi kamuolių svečiams. Rubinas Stankevičiai, puikus derinys. Prieš tai Stankevičiai paliko du. Atrodo, daug rimčiau nusiteikia mačo aikštės šeimininkai. Bašičius, trys taškai labai reikia, būtų nebepavėjami varžoms šiauliečiai. Bašičius. Deivisas žais vienas, ne, labai geras perdavimas laiku į baudos aikštelę. Įkirtusi kamuolį, traukia į priekį. Ir pamato atsidengusi Justiną Marcinkevičių. Techniškas žaidėjas. Ir jo juvelyrinis perdavimas Kelečiui. Deivisas pasliko į progalinę liniją, Danielis ir du taškai labai lengvai atlikti derinį. Oko užtvara, nugarinė Jurgenso užtvara, Bašičius kabina kamuolį vinį Oko. Yra pelnės taškų. Sevičius šokis metą ir pataiko, nesustabdomas. Torpas jo verpstė. Ir pražanga besiginančiam žaidėjui. Tai tu... O, koks geras. Susikeitė ginamaisiais šiauliečiai. Pavelka vėl tarsi provokuoja atakuoti Vinį Oko. Pačiam Nevėžio Optibet vidurio puolėje atšoko kamuolys, o Bašičius. Pavelka prieš Mačijauską. Ir Bašičius vėluoja prie Džono Deiviso Roberto Kelečių. Ir Gensas vėl žaidžia aštriai ir šį kartą pasiekia savo tikslą. 2 plus 1. Jurgensas, trys taškai su pražanga. Karlosas Jurgensas. Torpas iki galo. Ir Jurgensas blokuoja jo metimą. Deimantas Stankevičius sugriebė kamuolį prieš Deivisą. Stankevičius pro galinę liniją ir taškai iš pokrepo. Džono Deiviso gerbėjų nuotaika, mes laimėjom, skanduoja sirgaliai. Na, dar liks turbūt kokia sekundė.